Sveiki. Mes pakeliui į Malaiziją. Dabar mus atvežė keltas, autobusas. Vos išėjt netaip atvažiavome iki čia. Tai va, ir labai alkani. Turim laukti dar 6 valandas iki mūsų traukinio naktinio. Tai va, tai buvom labai alkani, sugalvojom, kad reikia nors pavalgyti. Kai alkani, tai griebėm, kas pasitaikė po ranka. Tai pasiėmėm paprastų ryžių su truputį daržovių, su truputėlį jūros gėrybėmis. Pavalgėm, tai buvo skanu, bet galėtų būti ir skaniau. Valgėm ir neskaniau, bet valgėm ir skaniau. Tai va. Nu ir paskui sugubom reikia eit pasivaikščioti. Ir einam ir kas galvojat už kampo. Va, prašau. Ne, čia nelabai matosi, tu pavasakai mes tada parodysim. Nu gerai, mes parodysim jums visą tailandietiško turgaus ypatumus. Mus iš tikrųjų tiek sužavėjo, tiek šokiravo, kad jie mėsą laiko, tai pažiūrėsim. Ten yra specialus įrankis, kur musėm baidyti. Apie šaldytuvus mes nesirinkėlėm. Pavaikštam po turgų ir pasižiūrim, kas čia yra. Čia yra įdomios daržovės. Iš tikrųjų, daržovės tai visai paprastos. Nu gerai, tokią mes neturim, čia ne pomidorai. Laimutė čia ne pomidorai. Čia kažkokie pipirai tarp agurko, labai įdomus. Aha. Is that cucumber? Cucumber. Is it cucumber? No? It's just the same. 60 baht, okay. Štai jūros gyrybės. Čia yra kalmarai, krevetės, karališkos krevetės, tunas, kas tokios dar žuvės. Tailandiečiai labai daug šypsos, visi tailandiečiai labai daug šypsos. Čia yra mėsa. Aš prieisiu, gal pamojuosiu su maišeliu. Pamojuok su ranka tu musės. Kur čia tas palamas? Nematau, nėra. Numojavo visas musas. Vis žodžiu, šaldytuvo čia nėra. Yra va ten maišelis padėtas musėms vaikyti. Tarpo stalo šuo laksto. Čia va pjausto žmogelis mėsą. Ai va, musas. Tiesiog musas. Tai iš tikrųjų pats įvairiasi, kaip lekšė kažkas. Čia šita rėja. Raja? Raja, jo, nes iš čia va tas piglys lenda, kuris gelia. Geras, kad aš žinočiau, kaip jie pasigamins. Arba kaip jie vadinasi. Tailandietiškai. Vėvėsis įvairiausias. Augintos Tailandė, kaip ir pas mus atkeliauja. Pakartok, nesigirdėjo, man atrodo. Augintos Tailandė tos krevetės, kaip ir pas mus atkeliauja. Dabar eisim, nežinau, ar mane mato, turbūt labai tamsu, nes dabar tamsu prie blogo apšvietimo neveikia kamera. Bet žodžiu, einam į pagrindinę gatvę, į pagrindinę turgaus gatvę, kurioje yra labai daug pagaminto maisto. Tiesiog nusipirki kaip ir įsinešimų ir pavalgai, nes kadangi... Pradėk tik visą turgą. Štai, va taip, žodžiu, transporto pilna, žmonių pilna, groja neaiški muzika ir vyksta turgus. Tarp kitko, dabar yra ne taip ir vėlai, po 7, be 15:07, tar tiktais. Tai va, tailandiečiai, jie, vos mūsų nepartrenkė dviratis, nieko, viskas gerai. Tailandiečiai, jie nėra linkę namie gamintis, aš kaip supratau, kad namie gaminasi labai labai mažai žmonių. Bet visi valgo gatvėj. Kažkokiais jums smulkiausiai kavinėse, bet dažniausiai gatvėje turguose. Tai vat mes jums dabar parodysim, kaip tie, koks yra maistas pačios turguose, ką jie valgo ir kaip visą tai atrodo. Čia yra saldumynus krelis. Iš kelių reikia sustoti, jeigu kažką norim rodyti, nes nesimatės taip. Čia kažkas neiškaus, neįdomu. Žodžiu, čia vyrukas kepa blinelius. Čia yra užmaišyti blynai, užmaišyti, o va čia vat yra iškepti blynai. Aha. Vyrukas nusišypsojo. Yra truputį daržovių,
daržovių, kaip super lapai. Laimų lapai. Laimų lapai. Taip. Jos naudoja visokiam kariam, traškiniam gaminti. Aha. Žodžiu, daug žalumynų. Yra ir svogūnų, ir morkų, ir pomidorų. Keistų daržovių tokių yra. Va, ir krapukai. Kaip tai ne krapai? Nu, labas rytas, krapai. Ai, ne krapai. Ne. Atrado krapai. Kažkas kitoks krapai. Krapų giminės, žodžiu. Krapų giminės, krapai. Giminaitis, pusbrolis. Va. Krapinskas. Čia yra daug karių. Visokiausi kariai. Iš tikrųjų, tai neįsivaizduoju. Nei kas čia per mėsos? Žuvės. Nei kaip? Jo, ten žuvės. Krevetės. Žuvės. Čia yra kažkas sudaryta. Aš spėjau, kad čia bus kažkokia tai keulė. Kotletas kažkoks kėlės. Kiaulinis palandėlis. Kepenėlės. Žuvis. Kažkokia silkė. Čia paima ir valgai. Silkė tiesiog. O čia gal čia tas lab? Bet čia ne, čia žuvis irgi. Čia ne mėsa. Čia ne mėsa. Va, žiūrėkit, kaip žuvis gražiai supakuotas. Fantastika. O, hello. Pupas, kur iki dangaus auga. Taip, žodžiu, dar yra daržovių daugiau. Aš labai tikiuosi, kad jūs mums girdit, nes jeigu negirdit, tai bus labai gaila. Labai bus gaila. Nu, čia obuliai. Ai, va čia vat yra mandarinai. Atrodo, jie kaip citrina, kaip laimas, bet... Pasiemas? Mandarinas. Pasiimam kelias. Kiek, pasiimu kokius 6, po 3 bus. Arba ne, daug neimtės, darimsim kitų vaisių. Tai paim po 2. Žiūrėjau, visi labai gražiai žiūrės. Kaip jiems nusišimtoti, tal gal iškart šimtis. Susiraukus ten ne vieną. O, kas čia? Davai pasiimam vieną paragauti. Kaip ir Simonas kažkoks. Pasiimam vieną. Gerai. Patrinė. Ai, va ten drakono vaizdus. Irgi skandus daiktas. Bet labai didelis, tai neimsim. Pasiimsim gal kokią ananasą geriau. Ai, pas mane pinigai, palaikyk ką. Kiek 20 yra? 10 centų, arba 40 lietuviškų centų. 4 centai. 4 centai, taip. 4 centai. 4 centai, taip. Tai lietuviškai 16 centų. Tai mes su 16 centų nusipirkam 4 mandarinus ir kažkokį neaišku paragaut. Sorry. Ne tiek pinigų dėl. Thank you. Atsižiapsavai. Taip, viename toliau? Čia mes iš kažkokio papigiai skirelios pasiėmėm, nes žiūrėk tie mandarinai visi. Pigiausias. Nu, bus gerai ir pigiausias. Bus gerai ir pigiausias, taip. Žodžiu, yra maistas ir yra trusikai. Va, čia yra trusikų, bet neįdomu, trusikai tai jam toliau. Čia kitoj pusėj kažką žyvėliau užmatė. Ką žyvėliau užmatė? Neaišku. Neaišku. Gerai. Žiūrėk, va čia patik. Va taip jie turi maistą išsinešimui. Žodžiu, ne indeliuose, bet į maišelį supylė kažkokią sriubą. Sriubą, karį, dar kažką supylė. Ir va, žodžiu, po 20 kainuoja, tai 20 batų yra 16 lietuviškų centų. Kaip čia pigu pasakyti? Čia yra žiauriai pigu. Hello. Žodžiu, su kepenim kažkokie, inkstais. Inkstai? Pork. Pork. Is that liver? Yeah. What's in this? A fish bar on salad. Aha. Žodžiu, žuvis kažkokia tai. Žuvis. Thank you. Kalmarim pagaliu. Va, yra kalmaras. Mes nelabai suprantam, kodėl jisai geltonas. Irgi yra skruzdžių aplinkų į biškelį.
Bet mes taip manom, kad jos nebaisios. Nes va, šodžiu. Jo, išsirinkti kalmarą iš čia. Ir jį tada deda ant žaryjų. Ir ant žaryjų jisai tada kepa. Pradedi kitaip apie maistą galvoti, nes kavoji, jeigu iškepta užlipa musė, trečia antra, tai dar kartą ant keptuvės ir musės. Bet iš tikrųjų, kada ta musė pavys? Jeigu ta musė blogiausia apkakuoja tą tavo kalmarą, nuteks. Nieko tam bus, nebus. Čia ne uodas, kur su maliarija įgelė. Taip, čia dar kažkokias žuvies turim. Tokios žuvies tai mes turbūt nepirkėm, nelabai skaniai atrodo. O čia yra jų desertai. Desertai yra kažkoks tai kondensuotas pienas su vaisiais ar uogom kažkokiom, tai čia yra kaip želė su kažkokiais burbuliukais, kurie atrodo vos ne kaip ikrai. Yra ryžiai. Čia jo kažkoks toksai va. Čia pupelės su saldžiu kažkokiu gėrimu ir ryžiai. Žodžiu, desertai, visi desertai yra beprotiškai saldus. Mes jau įpratom saldžiai valgyti, nes jeigu kavą pirki, tai be cukraus irgi neįmanoma, nes visur yra kondensuota piena vietoj paprasto pieno. Šiek, visai nieko, čia mes Johnny, man atrodo, nupirkom. Čia draugui tokį dalyką. A, jo. Visai nieko. Kažką panašaus, labai gerai. Tai va, aš ką sakiau, kad visur kondensuota piena vietoj paprasto pieno, tai kava, nu, patys galite įsivaizduoti, kokios saldumo ganas. Priprantė prie cukraus. Va, yra gėlyčių. Laimutė, Živilė gėlytės nepirkščia, nes nu, nebus kur dėti nuvyks. Bet šitai nupirkčiau. Čia yra kažkokia vištiena. A, kiauliena, atsiprašau. Aš galvoju kiaulieną, o sakau vištieną. Žodžiu, dar žuvis, kepta, virta, kepta kažkaip čia, va, karis žuvies, žuvies karis, visai neblogai atrodo. Čia yra bananų lapai ir juose įviniota žuvis. Čia kažkokie saldus desertai. Camera. Very small. Very small, but good. Good, yes. Yes. Is this fruit? Fruit. What is that? Fish. Fish. Ah. Žuvis su kokosu. Būtų neblogai paragauti. Va, čia yra kaip buffalo lietuviškai. Jautis? Jautis, bulius. Bet jie taip vadina, iš tikrųjų, čia man atrodo kažkoks rieštas yra. Mum irgi taip atrodo, kad čia. Kad kažkoks rieštas, bet čia mum bandė sakyti, kad čia yra bulius. Nu, bet nesąmonės, labai mažas. Va, čia yra karkos daug. Daug karkos su kažkokiu geltonu kiaušiniu. Ir po to galima tą karką, žodžiu, su to kiaušiniu, su ryžiais, padažiuko va čia įdėta. Ir kainuoja kokiu irgi turbūt 15 centų, 30 gal centų lietuviškų. Tai va čia kažkokia irgi karka. Žodžiu, daug aliejui keptos vištos. Tokių dalykų mes stengiamės nevalgyti, nes iš tikrųjų neskanu, vien riebalas. Čia vėlgi panašu į žuvį. Kažkokie tai kariai, sriubos, mėsos daug. Skanu. O, va, parodysim. Yra, žodžiu, vištų kojelės. Tiesiog vištų kojelės. Kasgi nenorėtų paskanauti vištų kojelės. Čia yra kažkokie desertai gaminami, irgi saldus. Daug žmonių, tai reiškia skanu. Reiškia vietinė patinka. Mes taip sprendžiam, kai perkam kažką valgyti, kur yra daug žmonių, tai ten ir mes saugom. Iš karto perkamas supakuotas ananasas, supjaustas ir pagaliukas, imi ir valgai iš pagaliuko. Išgryčiau. A, kažiai ir gaminsiu šalia mūsų, ar ne? Gamina, žodžiu, tokius vaplinėlius.
Jie kažkokie saldus yra, visiškai neaišku iš ko daromi, bet visai nieko. Visai nieko. Valgėmės porą Bankoke, kai buvom Bankoke, mes jis porą suvalgėm tokie. Ingredientai visiškai neaiškus, bet visai nieko. Ką čia turim? Panašu, kad bananai. A. Bet neaiškiai. Įdarytas bananas. Žodžiu, yra kepamas. Įdarytas bananas kažkokiam lape. Ir jaučiu, kad reiks nusipirkti paragauti. Kaip tu manai? How much? 10 baht. How much? 10 baht. 10 baht. 10 baht. Tai čia kiek galasi? Nebežinau. Tai jeigu buvo 4 centai, 2 centai. 2 centai. Pasiemam? Ne, 20 centų. 20 centų, mes netaip skaičiavome. Visiškai. Žodžiu, mandarinai kainavo ne 4 centus, o 40 centų. Va. Taip. 40 angliškų centų. Ai, tai litas 60. Tai buvo litas 60, jo. Buvo litas 60. Imam bananą šitą, čia neaišku. Aš dabar man labai karštas, noriu valgyti. Noriu valgyti? Na, mes gal vėliau pasimsim ir atsiųsim nuotrauką. Nes dabar iš tikrųjų beprotiškas karštis, nors jau ir tamsu, salė nusileido, bet turbūt kokių 30 laipsnių ir... Kad žaibuoja, man atrodo, ne. Dangus žaibuoja. Tvankumas. Jo, tvankumas nežmoniškas, iš tikrųjų karšta. Labai karšta. Va, čia tai tikrai bananas. Yra ant pagaliuko keptas kažkame apvoliuot. Ne, nevoliuoja niekam, žiūrėk. Paima. Čia yra jo pirma stadija. Čia yra jo antra stadija. Tiesiog sukepa bananas. Čia tiesiog sulčių, vaisčių. Vėlgi ananasas ledė laikomas. O? Va čia truputį įdomiau. Aš labai tikiuosi, kad jums matosi. Labai tikiuosi, kad jums matosi, nes čia yra kažkokie tai tarakonai. Tiesiog. Tarakoniukai. Visi pilvais aukštyn. Paruošti valgymui. Sako daug baltymų. How much? 125 baht. Vienas kainuoja litą. Vienas tarakončikas pinuolita. Aš tai nenusteikęs dabar jau bandysiu. Ne. Mes pabandysim vėliau ir jums parodysim. O, iš tikrųjų, turgaus liko dar daug, jau 18 minučių susuko.